Dėmesio nori belia kaip tu ateisiu su maistu. O taip, draugai, labas rytas, labas vakaras. Tai Aivaras kaip vasarą su baltinukais vaikšto žiemą. O kaip loja Hera? Balsą rodo neblogai, kai nori dėmesį. Tai va, su baltinukais žiemą. Viskas kaip ir normaliai. Rytas prasidėjo visai neblogai. Atsikėlėme, pasportavom kaip ir visą laiką. Paėmėm, išplovėm šitą sieną ir šitą. Čia dar, kiek matau, bišiuką baltą yra. Reikės dar paskui gal dar kartą šiandien praplauti dar vieną kartą vėliau. Ir jau bus normaliai, jūnis dar visas išveičiau čia. Dabar galima nueiti pas Herutę, susikurti pečiukų ir tikriausiai pasidaryti pavalgyti. Net nugriuvau. Paėmė tiesiog balioną, užsikuri duinę. No logic. Pildomės maistą. Nežinau, čia dar kažkas dedas ar ne, bet gal neprikeps. Gal bus normaliai viskas. Pagalvojus, pirmadienį jau vėl prasideda paskaitos ir panašiai. Antras semestras laukia, ta prasme, nuo antras pusmetis, kaip čia skaitasi, tiksliai gražiai persideda, bet žodžiu. Mokysime, vėl bus visi šitą dalyką, todėl reikia dar mėgutis atostogom, kol jas turime. Labą dieną. Kadangi valgysime, turime padaryti vieną kaip ir dalyką. Tai yra atspūdimas. Tai va, šiandien darome, draugai, 14, neklystu jo, nes vakar darėm 13. Šiandien padarome 14, draugiškai kartu visi. 3, 2, 1. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 12, 12, 13, 14, jo, 15, palikim netyčiai. Kodėl mes tokius dalykus darome, galėtų daug kas paklausyti, žinokite, taip yra pertikimo toj motyvacija, kad mes kartu galime kažką tik daryti ir tiesiog tobulėti iš eilės. Ta prasme taip, kai būna piniginį dalyką, ta prasme biznis ir panašiai, tu taip akivaizdžiai kiekvieną dieną rezultatų nematai. Bet su sportu mes galime matyti rezultatus kiekvieną dieną, galime tobulėti kiekvieną dieną, todėl ir darėme tokius dalykus, kad nors bišiau kažką pertikti. Tobulėjimo klubas, tokiai dalykas irgi labai stipriai užsiema, todėl mes prisijungėm prie šito judėjimo ir kartu judame su jais. Nedarysime nieko ypatingo su kažkai žmonėmi, tiesiog vienas, sakau, reikia atsijungti dabar trumpam Xboxą ir tiesiog šiandien padaryti ilgesnį epizodą, ta prasme. Daug iš jūsų norėjo, kad būtų kartais ilgesnis epizodas, tiesiog daugiau viską perčiu, todėl šiandien tikriausiai gausis biškį ilgesnis epizodas. Okay. Šiandien aš jums parodysiu geriausią kardio workoutą namie, tiesiog su Xbox 360 ir kompaktų disku. Daug erdvės, telikas belia koks, žinoma, mes turime LG 4K TV, bet nėra skirtumo koks, monitoriukas ar toks. Svarbiausia, kad būtų daug erdvės, šviesu. Ir žinoma, prie Xbox'o turėti kine. Ir tada tiesiog paimti, pasileisti vieną iš žaidimų, tai yra boksą. Ir tiesiog varyti nuo beginerio iki profesionalo. Todėl dabar mes paimsime, susijungsime staigi viską, tada parodysime, kaip kas vyksta, nežinokite grinai. Kerta paskui kitą dieną, ypač įsienai nesidaręs kažko tai. Bent jau man tai jau trečią dieną, kai kaudas nugaras, raumenis ir ne tik. O tai yra gerai, ta prasme, tiesiog jauti, kaip visą nugarą jaučiasi, nes grinai iš to samogavimo taisyklingo. Viską atjungi, absoliučiai viską. O tai yra ženklas, kad viskas yra normaliai. Ir plus, žiauri daug išprakaituoja, tai irgi. Šiais laikais tai jau reiktų nebe Xbox 360, o Xbox One kokia, arba pala, koks dabar ten yra? X'as, ne? Ar koks nužodžiu, tas naujausias Xbox'as jau ten, tai jau tačiau rimtas, bet old school'as lieka old school'u ir bent jau visi gali dabar įpirti, kiek skainuoja. Už kokių 50 eurų gali rasti Xbox'ą, tai bent jau tiek yra gerai. O kam įdomu, tai aš šitą Xbox'ą pirkau paskutiniais metais prieš tą Xbox One, dabar smet dar kai nebuvo išėjęs Xbox One, bet jau kalbėjo apie jo išleidimą ir jinai. Tik nusipirkau Xbox 360, po 3 mėnesių išėjo One'as. Vienas dalyvas lygas šito HDMI laidų, kurį turiu, kad jis biškį grybaja. Nesuprantu tiksliai kur, kokia problema, bet labai gerai vaizda, kad jis neperdada kažkaip grybaja. Tarsi dingsta vaizdas atsiranda ir tai būna užgrybaja nesveikai. Nežinau, kur tiksliai yra problema. Gal žinote, kaip jos pataisyti, ta prasme, ar tiesiog reikia pirkti naują ir viskas. Mane vienas toks dalykas, tik durnas katelikas tokioje vietoje, kad grinai, taip kambarys žiauriai platus ir viskas liuks. O iš čia, kai taip padėtas telikas, tai va ten važiūri į Kinect lėvų, taip sėdėti ir žiūrėti. Žiūri viskas gerai, bet jei tik tai nori pasijungti Kinect automatiškai, reikia galvot, kad telikas žiūrėtų va taip va. Todėl dabar bandysime kažkaip sužaisti, kad Kinectas mane matytų. Ir aš galėčiau pas normalį teliką matyti, nes gali būti taip, kad nelabai ką matysiu, bet pabandysim susidėlioti. Na taip, kalbant apie epizodus ir taip toliau, kas jums patinka mano epizodus labiausiai, ta prasme, nerašykite, kad va, bambioškės ir viskas. Tiesiog rašykite taip gražiai širdies, kas labiausiai patinka, ta prasme. Nežinau, įkvėpio aš jūs, prasme, kokios dalys labiausiai epizodų patinka. Ir kai kalbu apie žodį patinka, nerašykite, kad patinka bambioškės ir daugiau video su bambioškėm, nes nu, jų bus, bet tiesiog ištisai tos bambioškės, tai žinokit, irgi gali pabosti. Taip,
Žinau, kad jums smagu, ta prasme, mum kartais smagu, bet kiekvieną dieną ar ten ištisai, kad jie būtų, tikrai taip nebus. Persikų TV. Pasijungėme Xbox'ą, kaip ir reikėjo, viskas liuks. Kol kas HDMI laidas negrybauja. Ir man taip patinka kokybė per šitą tėlį, kad ta prasme taip... Čia pasidėjau Kinectą, tikriausiai bus viskas kaip ir gerai, matysime. O dabar, draugai... Pradedam bokso čempionato. Nu ką, apšilimas, beginneris, pirmas tūlas. Rašykite komentaruose, kiek manote, kad Aivaras dais, ta prasme, ar laimės tas keturias kovas, ar ne. Okay. Vienas minusas, kad nelabai moku filmuoti Xbox ekraną, todėl pasidėjau kitą kamerą, bei šiaip pasisnė kakybę, bet suprasti žodžiu visą pagrindą. Tiek, okay, viena žaisti. Dabai. Nu, ten. Mėr, du, trys. Opa! Pirma pergalė yra. Judam į antrą kovą. K.O. Tūš, kabli ir visio. Judam į trečią kovą. Ja, trečią kovą laimėta, judam į čempionatą. The fight is on! Prikamba. Va, čempionas. Ką tu man, ha? Ką tu man tik čia? Nu va, ten čia. Go to sleep. Ką čia dar kelias, ha? Tai čia, suprakai tavo bet kaip, bet verta. Du kartų šiungiu čempioną, nam dar kad kitie būčiau laimėjęs techninį knockdown'ų. Bet aš noriu jį išjungt, kad būtų KO. Reikia tokį gerą kablį tokį, arba iš viršaus, arba iš pašokimo tokį. Op! Į galvą. Prajungia mane. Kelis dabar. Fuck. Fuck! Skaitau, prasleidau. Įmam trečią raundą, reikia prajungti vieną kabutinai. Dai, tein čia dabar, tein. Pol. Taip! Kavo! O tai varėjau žiūrėjau. Motherfuckers. Laimėjom! Taip, reikia būt čempionu. Neblogai pažiūrėjom su prakitavim, bet kaip ir va dabar jums rodymas, kad grinai tiesiog... Gali, būdamas namie, padaryti nesveiką kardiją ir suprakaituoti belia kaip. Dabar žinoma, filmuojam su 60 fps, tai nežinau, skirtumas jaučiasi ar ne, bet filmuojam su šiam fps dabar. Bent jau šitą medžiagą. Gerai, dabar reikia susitvarkyti biškį, gal nusprausti pėjų, o toliau matysime. Taip gera dabar vėl nusiprausti, vėl susitvarkys, taip. Tai va, reikia vėl persiekti 4K filmavimą ir važiuoti tikriausiai pasiimti sesės iš mokyklų. Tas planas, sesė nuvežti pas dantistą 4 valandą, dabar turime valandą, tai per šią valandą tiesiog manyčiau. Pakimarinsim. Diena kaip ir pabaiga eina. Sužinojame, kad rytoj nuo 8 valandų dirbsime, vešime vieną žmogų kitų rogės, tenai laikys egzaminą ir panašiai, bet tai žodžiu bus rytoj atsibūdė, todėl rytoj darbas. Nežinau, ką filmuosime, ką perkisime, todėl iš anksto atsiprašau, bet matysime, galbūt kažkas dar ir netikėtino įvyks, todėl tokie planintės rytojime. Taip, draugai, šiandien viskas. Judėsime dabar namo. Vėlia kokia pilnatis. Ir Aivaras truputėlį išsekęs. Jo, draugai. Iki. Tad numrokit, siekti savo svajonių, niekada nepaduokite, jas ten nustabus ir susitiksime rytoj. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Afigena frazė. Va. Bye, draugai. Neturiu ką daugiau šiandien pridurti. Tiesiog tiek. Peace out.